Labadiena, gerbiami kolegos. Šiandien kalbėsime tikriausiai apie pagrindinę temą darbo santykiuose. Tai darbuotojų sauga ir sveikata. Čia tikrai rimčiausia, man atrodo, tema. Visos, aišku, jos rimtos, sunkios, bet darbuotojų sauga sveikata tikrai yra pagrindinis turbūt dalykas, į kurį reikia žiūrėti iš tikrųjų rimtai, nes tai gali kainuoti jūsų gyvybę. Sveikata taip pat. Tai dabar kaip čia, nuo ko čia pradėsim? Naujas darbo kodeksas tiesiog neturi apibrėžimų, bet visi tie dalykai, kur anksčiau buvo kodekse daugybė tų dalykų, bet dabar jie perkelti tiesiog į darbuotojų saugos sveikatos įstatymą. Tai ir visi darbo santykiai remiasi tą saugos sveikatos įstatymą, kuris numato ir instruktavimus, ir visus tos dalykus, už kuriuos jūs pasirašot darbe, kaip ateinat į darbą ir nuolat kažkokie tai yra pasikeitimai, tai visada darbdaviai reikalauja iš jūsų parašą. Tai dabar pradėsim nuo to, kokia svarba yra to jūsų šito parašo. Dabar esmė tokia, kada įvyksta kažkokie tai, nežinau, atsitikimai nelaimingi ten, arba nedaug dievė ten kažkoks tai mirtinas atvejis, tai vyksta tyrimai ir tada visada žiūrima dokumentus darbuotojas ar buvo instruktuotas ar ne. Jeigu yra darbuotojų parašai, tai bet kokiu atveju darbuotojas lieka kaltas, kad jisai pažeidė kažką. Tai kokią aš turiu nuomonę apie darbdavius, kaip jie tokiam dalykam ruošiasi, tai svarbiausia darbdaviui turėti parašą, nors ir instruktavimo praktiškai gali ir nebūti. Darbdaviui svarbiausia turėti parašą, kad darbuotojas buvo instruktuotas, kad nuimt nuo atsakomybės nuo savęs. Ir jau visa atsakomybė lieka darbuotojui. Tai darbuotojas, kada pasirašo ir kažko tai nežino, jisai iš tikrųjų galima sakyti taip, savo nuosprendį pasirašo. Gerai, jeigu per tą visą laikotarpį, kurį jisai dirbs, jisai nenukentės, tai čia tiesiog, kaip sakyti, pasisekė. O kai kuriais atvejais tai darbuotojai ir negrįžta namo po darbo, nes visgi pasirašo, kažko tai nežino, kai visada bijo paklausti vadovo, nes jeigu tu paklausi, ką tu nežinai, tai ta baimė paklausti, jeigu tu kažko tai nežinai, irgi kartais lemia tokius svarbius dalykus, kaip aplamai gyvenimas. Tai dabar, kolegos, šią temą ateityje tikrai kalbėsime dažniau, nes tema gan plati. Tai dabar kaip tik bus ministerijoje, už kelias dienas bus ministerijoje minėjimas visų žuvusių darbe, tai 29 dieną, lyg taip pasaulinė ta diena, mes 30 dieną susirinkam gyvai ministerijoje, irgi dalyvausim šitam renginį. Pas mus Lietuvos Respublikos saugos sveikatos komiteto posėdis tuo pačiu ir dirbsim savo darbą toliau. Dabar ką aš noriu pasakyti, kad kaip tik buvo prieš gal mėnesį rašomas straipsnis puslapį Socmino ir sekretorė paprašė mane tokį šūkį, kad ten straipsnių. Ir aš kažkaip tai taip spontaniškai greitai labai atėjo tokias mintis, nežinau, gal ten minutės bėgėje ir surašiau tą šūkį, kuris buvo panaudotas Socmine straipsnį. Tai aš tiesiog jį noriu šiandien pacituoti. Ir kad šitas šūkis liktų pas jūs visus galvoje. Jūs, kada ateinat į darbą, iki kol neišeisit namo, turėtumėt nešioti į galvoj ir tada būtų iš tikrųjų viskas gerai. Tai aš dabar jį pacituosiu. Neskubėk ir būsi pirmas, įsitikink, būk ramus ir tada jau kaip taisyklė sveikas grįši į namus. Tai su šito dalyku tikrai, jeigu jūs taip apie šitą visada prisiminsit apie tos visus dalykus, tai tikrai niekada jūs ir nenukentėtumėt. Tai visiems linkiu, kad taip ir būtų. Ir tada pradėsiu biškį tokių dalykų, papasakosiu, kaip buvo anksčiau, kaip aš, kaip geležinkelį pirmininkų dirbdamas, kovojau su šitų reikalų, kai darbdaviai nukenčia žmonės, tiesiog priverčia darbuotojus, kad jie rašytų, kad čia nedarbė buvo namuose. Ir ta praktika, jinai iki šiol, aišku, yra, bet prieš 20 metų tai buvo išvis žiauru.
kiek buvo ir su inspekcija tyrimai, vaiduotose skundas buvo iš manęs, aš sužinojau iš kitų darbuotojų, ten buvo ne mano profsąjungietė, tiesiog darbuotoja, kur sulaužė koją darbe, ją nunešė iki automobilio kameros, ten apie 30 kamerų buvo visur, visam šitam, kur dirbo jinai. Tai nuvežė iš su darbo automobiliu į ligoninę Trakų, ten parašė, kad jinai namuose. Ir aš, kada apskundžiau su inspekcija, mes ir bendradarbiavom, buvo ne vienas posėdis, bet jinai taip ir neprisipažino. Ir inspekcija konstatavo, kad negali jos, pagal jos duomenys jinai namuose sulaužė koją, atvažiavo į darbą su sulaužyta koja. Pagal žurnalus mes tikrinom, jinai apie 10 ar ten 11 traukinių patikrino, jinai buvo traukinių priėmėja. Į vagonus reikėjo lipti, ten, galima sakyti, antrą aukštą namo, tai, toks aukštis vagonų, reikėjo tikrinti plombas, tai jinai tiek, ten apie gal, jeigu 10 traukinių, apie 20 km praėjo ir ten buvo ne įtrūkimas kojas, buvo lūžis kojos, tai jau po darbo jau skaudėjo koją, atidirbo visą naktį, jau nuvežė ligoninį, bet jinai pasakė, kad darbe prieš darbą jinai ir susilaužyta koja atvažiavo. Tai va tokia buvo istorija ir tikrai čia ne vienintelė istorija. Geležinkelį daug atvejų buvo, kad kienas stoti, darbuotojas nušoko nuo vagonų, lūžo kojas, ten jam po to vaiduotose išvis buvo atvejis, kada darbdaviai pasinaudojo darbuotojų bejėgiškumu, jisai ligoninėje gulėjo, ten vaistus leido. Aš nesakysiu vardo pavardės, bet toks atvejis buvo labai garsus. Ant darbuotojų nukrito vagono durys, kurios 800 kg svėrė, tai ten buvo labai baisus sužalojimas, ten ir kaulai buvo lūžiai kaulų. Tai ir kažkokių tai dokumentų trūko, tai darbdaviai buvo, vadovai buvo atvažiavus į ligoninę, ten darbuotojas buvo, ten vaistai leidžiami, tai po to jisai prisiminė, kad jam pakišo kažkokius dokumentus pasirašyti ir jisai tiesiog pasirašė. Tai ir vadovai išvengė atsakomybės ir po to jau aišku nieko nebuvo galima įrodyti, kada buvo dokumentai pasirašyti, nes jau kaip yra parašas, reiškia, žmogus žinojo. O aš tada po to jau praėjo gal 5-7 metai, aš žiūrėjau dar visą tą dokumentaciją, dariau analizę, tai darbuotojas aplamai buvo, tą savaitę buvo viršyta norma, ten virš 60 valandų buvo išdirbęs, jisai ten į kitas pamainas išeidavo, tai vienu žodžiu, dėl pervargimo galėjo būti, tai va čia buvo pažeidimas, o kai inspekcija tyrė, tai šito nematė. Aišku, paslėpė tos grafikus, kad darbuotojas normą dirbo, bet šiaip realiai buvo tas ir pažeidimas, ir ten, nes jau aš kada žiūrėjau, gal 7 metai ar 8 praėjo, jau viskas buvo vėlų, bet esmė tokia, kad jūs dabar visada tiesiog žinokit, kada ateinat į darbą, jums vis tiek pakiša labai daug dokumentų. Jeigu jūs ten pasirašot už darbo tvarkos taisyklės ir kitus dokumentus, tai, tokia bėda, kad kažko tai nežinosit, jūs galės tiesiog atleisti iš darbo. Bet jeigu jūs pasirašot už dokumentaciją ir dirbsit už tą, pavyzdžiui, kad instruktuotas, kad jums leidžiama dirbti, jūs, tiesiog dirbat ir nežinodamas kažko tai čia tikrai dar kartą paminėsiu, kad čia jūs savo nuosprendį tiesiog pasirašot. Nes jūs privalot, nes čia jūsų gyvybė ir jinai gali tiesiog nutrūkti darbo metu, jeigu jūs kažko tai nežinosit. Aišku, kažkas tai pasakys, visada kalba tik tai apie baisiausius dalykus, kad bus mirtinas atvejis kažkoks tai. Taip, jų aišku, kad ne šimtais, bet jie kasmet atsitinka. Ir šiandien vienas kitas, tai gal po mėnesio, po 2 ir gali būti ir tas žmogus, kuris tą padarė. Aišku, čia šimtai žmonių irgi taip ir gal net tūkstančiai taip pasirašo. Aišku, ne visi žūsta, bet visada verta pagalvoti, kad vienas, gal kitas atvejis bus būtent su manimo. Taip reikia visada galvoti. Tai tiek buvo galbūt šiandien kolegos, tai tikrai šitą temą mes ateityje dar daugiau kalbėsime ir stebėsime visą šitą situaciją, galbūt iš tikrųjų ta statistika po biškį keisis, bet dar nebuvo tokių metų, kad per metus laiko nežūtų nei vienas darbuotojas Lietuvoje. Tai galbūt dar ateis toks laikas, kada ne tik metai, 2-3 metai iš eilės niekas nežūstų. Tai čia tai būtų pasiekimas. Tai kolegos, tada galbūt šiandien tiek. Visiems gražios likusios dienos ir likit sveiki.